kartais būdavo įkeli klipą ir jį ištrini po 5 minučių, nes supranti, kad nepavyko tau. Tai. Skamba sudėtingai, aš įsivaizduoju, kad taip pat sudėtingai yra. Bet tai ir tau nebuvo baisu vis dėlto nuo kūrybos iki tiksliųjų mokslo. Lygiai prieš metus laiko, vat Kalifornijoje palei vandenyną važinėdavosi ir iš tikrųjų... Faina. Kodėl manęs nekalbino žurnalistai? O dabar aš esu NASA, vienintelis studentas iš Lietuvos, iš 8 pasaulyje, aš ieško nežemiškos gyvybės. Ir man niekas nerašė. Ir niekam neįdomu, bet visgi tu sustoji. Aš tai noriu nežemiškos gyvybės ieškoti. O šiaip pats tu tiki ateiviais? Tikrai kokį ten mėnesį varčiausi tarp tų vadovėlių ir bandžiau suprasti, kas man patinka. Radau programą, kuri vadinasi neurobiofizika, bet aš žinojau, kad aš buvau tikras, kad aš nenoriu daryti to. Kas būtų lengva? Kas būtų lengva. Jeigu kažkada mano prasme buvo prajuokinti žmonės, tai dabar jau ta prasme... Turi aukštesnį tikslą. Tai po 10 metų aš tikrai pastatysiu astrobiologijos centrą ir ten suksis ne vienas, o 10 tų mikrogravitatorių. Sveiki, su jumis sveikinasi žmonės žurnalistė Beatričė ir šiandien jums pristatau mūsų naująjį projektą, podcastą Tas jaunimas. Kodėlgi tas jaunimas? Ogi todėl, kad labai dažnai su neigiama potekste skambantis posakis, jau tas jaunimas šiais laikais turėtų nuskambėti teigiamai. Na, o šio podcasto metu mes tai ir bandysime padaryti ir tuo pačiu atskleisime, koks talentingas, kūrybingas ir gabus yra tas Lietuvos jaunimas. Na ir žinoma, man tai padaryti padės mūsų nuostabus pašnekovai ir vienas pirmųjų tai yra Aivaras Vilutis. Labas, Aivarai. Labas, labas. Aivarai, aš tave atsimenu prieš kokius 7 ar 6 metus, jeigu neklystu, tu buvai vlogeris ir dalindavaisi jokingais vaizdo įrašais Facebook'e, perdainuodavai angliškas dainas lietuviškai, ar ne, ir tai suskambėdavo tikrai šmaikščiai. Taip. Bet, kiek žinau, tu dabar turi tokią rimtesnę pusę ir užsiemi, jeigu galima taip sakyti, rimtais dalykais. Tai jeigu gali, tu pristatyk mūsų žiūrovams, kuo šiuo metu užsiemi, ką veiki ir kaip savai vardintum, nes žinai, aš galiu suklysti tam su tais terminais, tai tiesiog vat, prisistatyk. Taip, tai dabar aš visą laiką prisistatau, kad aš esu neurobiofizikas, mokslo populiarintas, užsiemu mokslo populiarinimu ir pats dirbu laboratorijoje, specializuojusi astrobiologijos srityje ir bandau išaiškinti tam tikras pasaulio paslaptis. Supratau. O jeigu grįžtant į tavo priešistorę ir tada prieisim prie tavo tokių rimtesnių gyvenimo posūkių, kaip tam buvo su tais vaizdo įrašais? Kiek tu tuo metu buvo metų? Kaip kilo idėja? Kaip tu paito vlogeriu? Nes tuo metu tu tikrai buvai gana populiarus. Mano visi bendramžiai tave žinojo. Taip, taip. Ir dabar neatsiginu to, visi prisimena tą dalį. Tai iš tiesų viskas buvo pirmame kurse, kai įstojau į kūrybos komunikaciją, tai ankstesnis mano studijos. Tai kilo iš idėjos ir iš tokio nepavykimo iš praeities. Aš neįstojau į vaidybos studijas, į aktorinio studijas. Ir aš tada užpikau ir ant savęs ir ant dėl to, kad aš neįstojau tiesiog. Ir aš pagalvojau, o aš galiu įrodyti, kad jie padarė klaidą, kad manęs nepriėmė ir sukur tokį personažą, kurį visi žinos. Ir tada kryptingai jau link personažo kūrimo. Ir būtent mano visų vaizdo klipų herojus ir buvo tas personažas, kuris užsiminėdavo ten kažkokų dienoraščių kūrimų, vloginimų ir būtent tų dainų vertimų į lietuvių kalbą. Tai ta pagrindinė mintis, iš ko tai atsirado, tai iš to buvo, taip. Tai čia buvo toks kaip įrodymas, kad žiūrėkit, jūs manęs nepriemėt, o dabar aš turiu tiek daug žiūrovų ir galiu prajuokinti visą Lietuvą. Aš pradžiau negalvojau, kad man pavyks. Ir visa tai buvo toksai savotiškai netikėtai įvykęs procesas, bet aš norėjau įrodyti ir man pavyko iš esmės įrodyti. Jo, tai tas personažas tapo žinomas ir yra mano praeityje ir yra dar, ta prasme, visą laiką jisai seka paskui mane ir savotiškai persismelkė net ir į mano gyvenimą dabar. Sveiki! Žino tą Bruno Marso dainą Viršumiečių funkas. Viršumiečių funkas duosta, nes Viršumiečių funkas šeštadienio naktis mes esame taške, netikėk, tik žiūrėk į mane. Daug. Bet visgi tu sustoji, tokių vaizdo įrašų nebedarai. Sustojau, taip. Tai kas nutiko, kodėl? Kodėl palikai tą tokią savo, kaip hobį, aistrą? Ten buvo tokia irgi kompleksiškai, iš tikrųjų įvairiai aš galvojau, ar man reikėjo sustoti, ar ne. Aš truputį jaučiau, kad galbūt tai išsisėmiau visų pirma ir kad tai jau nebebuvo tai, ką aš noriu daryti. Kadangi visą laiką į turinio kūrimą, į vaizdo įrašus, juokingus ir taip toliau žvelgdavau kaip į tokį procesą, kuriame galima tobulėti. Ir aš supratau, kad aš jau per daug kuriu tiesiog tas dainas, verčiu jas ir vėliau pajaučiau, kad atrodo žmonės jau reikalauja, kad aš išverščiau dar vieną dainą, bet savotiškai nebenorėdavau. Ir tas dar truputį vyko toksai viduje savęs tokia kova su pačiu savimi ir paskui supratau, kad
jau negaliu kovoti su savim, reikia kažką kito daryti. Ir kai kūrybiškumo kartais pritrūkdavo, kažkodėl atrodo, užsisėdžiu vietoje, na ir suprasdavo, kad negaliu tiesiog pataikauti kitiem ir meluoti, jeigu man neišeina. Taip. Na ir tada teko sustoti po truputį. Ar tai sustojo tuo pačiu metu, kaip ir tu baigiai savo kūrybos komunikacijos studijas, berods, tu studijavai, ne? Galbūt tai buvo susiję, bet ne tuo pačiu metu. Studijas aš baigiau tada, kai išvažiavau su mainais į Italiją. Ten mano buvo visas virsmas ir po Italijos aš mečiau studijas. O jau Italijoje, atsimenu, kai reikėjo daug kurti klipus, jau man pati mano psichologinė būsena nebuvo tam tinkama, aš manyčiau. Ir žodžiu, aš jau galvodavau, kodėl aš juos kuriu, bet dar bandydavau kažkaip išlaikyti žiūrovą. Tai jo, po Italijos aš mečiau, bet jau mintys baigti tuos vaizdo įrašus buvo anksčiau. O tai kaip tada kilo mintis baigti studijas? Tu, man rodos, po 3 metų studijų metei kūrybos komunikacijos, ne? Taip, po 2 su trupučiu, jo. Taip, kodėl? Visų pirma, aš įsivaizduoju, kad viskas turėtų būti gana paprasta. Aš įstojau į kūrybos komunikaciją ir atsimenu, kad aš galėdavau grįžti į Marijampolę 3 savaitėms ir grįžti į studijas, išsilaikyti egzaminus, gauti stipendiją ir taip praleisti pirmus, antrus metus ir viskas lengvai. Taip, būtent, atrodė, kad viskas tiesiog lengva ir aš maniau, kad taip ir turi būti. Mokykloje irgi, man atrodė, viskas sekėsi ir galvojau, kad nu, toks ir turi būti gyvenimas. O tai buvau įsitikinęs. Kai išvažiavau su mainais į Italiją, aš prisimenu, kad ėjau į atranką ir sakiau, kad aš moku ir italų kalbą, ir prancūzų kalbą, ir sako, man rinkis, kur nori. O aš iš tikrųjų nemokėjau nei vienos, nei kitos kalbos, galvojau, ai, išmoksiu. Aš išvažiavau į tą Italiją, pasirinkau dalykus anglų kalbą ir viskas buvo taip, kad ten nei vieno dalyko anglų kalba nebuvo. Ir tai sužinau tik tada, kad atvykau. Ir sako, turėti su magistrantais į kursą. Na ir viskas apsivertė taip, kad aš ten pusę metų vietoj to, kai žmonės važiuoja palsėti dažnai į tuos mainus, tai gavus, kad buvo vienas sunkiausių pusmečių mano gyvenime. Ir tai privedė prie to, kad aš mečiau studijas galų gale. Na, iš tikrųjų buvo labai sunkus pusmetis, jo. Tai va tas sunkumas man galbūt parodė, kad aš galiu kažką daugiau savotiškai. Kai aš įveikiau tą pusmetį Italijoje, grįžęs supratau, kad ir man vėl atostogos bus. Ir aš galvoju, ar man tikrai reikia atostogauti, jau kažkaip įveikiau tą daug, daug sunkesnį etapą. Tai taip privedė būtent prie to, kad norėjau ieškoti kažko daugiau. Ar tau nebuvo baisu mesti vis dėlto atsimokyti 3 metus? Aš pati turiu tokią patirtį, aš po 1 metų pakeičiau studijas, bet ir tai toje pačioje srityje. Ir man buvo labai baisu ir mano tėvai nenorėjo, kad aš mėščiau tas studijas. O kaip tau buvo? Ar tu nebijoji? Ar ką tau tėvai sakė aplinkiniai? Tu prasme, jau 3 metai, tau liko tik 1 metai universitete mokytis. Tai ar nebijoji, ar nebuvo baisu? Iš esmės, jo pagrindinė mintis buvo, kad man čia dar tik tai koks pusmetis paskaitų ir bakalaurinį parašyti. Ir viskas. Ir tėvai tą patį sakė, lygiai taip pat, sako, pagalvok, Aivarai, ar tikrai tau to reikia, diplomas jau visai šalia, žinai. Ir iš tiesų jau buvo prasidėtos kalbos dar taip prieš 6 kokius metus, 5 metus, ne taip dažnai kalbėdavau, kad diplomas, čia galima mest, tai kiekvienais metais jis populiarėja, jeigu galima tai pasakyti, studijų metimas žodžiu. Tai tada buvo sunku iš tikrųjų ir aš aplinkos buvo toksai spaudimas, kad kam, ar tu supranti, ko tu nori ir didžiausia problema buvo, kad aš nežinau, ko noriu. Kuo aš būsiu, ką aš veiksiu, kai aš mesiu studijas, bet aš žinojau, kad aš buvau tikras, kad aš nenoriu daryti to. Kas būtų lengva? Kas būtų lengva, taip. Iš tiesų, jo tas buvo vienas pagrindinių dalykų. Ir aš tada pasipriešinau ir visų aplinkinių mintim, ir tėvų mintim. Ir aš atsimenu, jo tiesiog nuėjau, padėjau dokumentus, kad metu universitetą ir tik tada paskambinau mamą. Tada mama dar kelias dienas nekalbėjo su manimi. Tai sako, Aivarai, pasikalbam, viskas gerai. Okay, tai dabar papasakok, tai kaip tu pasirinkai tas studijas? Kaip atradai, tu dabar studijuoji neurobiofiziką. Taip. Skamba sudėtingai, aš įsivaizduoju, kad taip pat sudėtingai yra. Tai tiesiog, kaip tu pasirinkai, kodėl būtent tos studijos? Tai kaip mes kalbėjom, va būtent ta mintis, kad ieškojau kažko, kas nebūtų lengva. Ir aš tada pradėjau po Italijos, sakiau, kad tikrai mano tokia psichologinė būsena buvo labai keista. Atrodo, aš ten taip sunkiai gyvenau ir aš savo nediagnozuoju niekada jokių ligų, bet galvoju, jeigu kažkas buvo, tai labai arti depresijos. Ir aš tada grįžau ir galvoju, kaip man užkimšt savo galvą kažkuo, tai paprastai tariant, kad aš nebegalvočiau apie tas blogas mintis. Ir tada atėjo tos mintis rinktis kažką sunkaus, bet kas sunkiausia? Vat buvo klausimas, kas gali būti sunkiausia. Pirma mintis, taip stereotipiškai galvoju, medicina. Bet aš paskui pagalvojau, kad man kalt tikrai nebuvo sudėtinga mokykloje. Ir medicina man nebus tas sunkiausias dalykas. Man reikia kažko, ko aš nesupratau. Prisiminiau mokykloje 10 klasėje chemiją, iš kurios gavau vienetą, pasikėlėjau iki trejeto. Prisiminiau, kad nepasirinkau fizikos, informacinių technologijų. Ir aš galvojau, o kas jeigu dabar paimčiau ir vienu metu viską išmokčiau. Tai žodžiu, aš atėjau į biblioteką, atsimenu, Vilniaus universiteto, MKITSą tą vadinamą. Ir
Ir kaip viskas prasidėjo mano paieškos, tos studijų programos sunkiausios. Aš pirmiausia buvau socialinių visų mokslų, humanitarinių mokslų aukšte, ėjau per visus aukštus ir pradėjau skaityti knygas nuo teisės, ekonomikos vadovėlių, komunikacijos vadovėlių ir taip ir eidavau aukštais, būdavo draugai mane mato ir sako, Aivaras vis kitam aukšte sėdi. Ir aš ieškojau, kas būtų sudėtinga. Labai save bandžiau atgrasyti nuo to tiksliųjų mokslų, gyvybės mokslų korpuso, bet praėjęs visą tą kitą korpusą vis tik atėjau ir į ten. Ir tada radau tokį kampelį. Ten buvo susijęs su astrobiologija knygos, supratau, kad ten labai tokie kompleksiški apjungti mokslai ir pagalvojau, o čia man niekad neatsibos, nes čia labai daug visko, o aš toksai mėtausi atrodo. Ir žodžius, beskaitydamas tas knygas, tikrai kokį ten mėnesį varčiausi tarp tų vadovėlių ir bandžiau suprasti, kas man patinka, radau programą, kuri vadinasi neurobiofizika. Ir dar jeigu pavadinime reiktų iš tikrųjų išvardinti visus dalykus, tai ten būtų daug daugiau sujungtinių žodžių ir būtent tas programavimas, chemija. Visi tie dalykai, kurie man nesisekė ir kuriuo aš nesupratau. Ir pagalvojau, jeigu aš priimsiu šitą iššūkį, tai man tikrai bus sudėtinga, bet aš negalvosiu apie savo problemas. Ir taip atsidūrėjau ten iš tikrųjų. Bet tai ir tau nebuvo baisu vis dėl to nuo kūrybos iki tiksliųjų mokslo? Tas dalykas, sunkumas yra iš to, kad aš galvojau, kad aš galbūt nesusitvarkysiu su savimi. Man reikės tos kūrybos. Aš buvau prie to pripratęs, aš teatras būdavo mano kasdienybė mokyklos laikais. Kūrybos komunikacijoje aš įsivaizdau, kad ten bus kūrybos. Ten daugiau galbūt buvo tas žodis kūryba. Taip. Aš jo pasigėdau iš tikrųjų tos tikros kūrybos. Tai aš jo buvau savotiškai truputį nuo jos atpratęs ir mano ta kūryba rėmėsi mano visą veiklą internete vaizdo įrašais, klipais, galvojimu, kaip išlaikyti auditoriją, kaip ją pritraukti, kas jiems būtų įdomu, kalbėti su jais. Tai kūryba ėjau per tą bendravimą. Ir tada galvojau, kad jo, kūrybos neliks ir gali būti sunku, bet aš žinau, kad, nu, ta prasme, jo pas mane tada buvo kitos problemos, tikriausiai galvojau, ir aš galvojau, kaip jas išspręsti. Tai į viršų iškeliu iš tiesų savo, galbūt, psichinę sveikatą, psichologinę sveikatą, ir pagalvojau, kad, na, jeigu mokysi kažką rimto, tai teisinau save tuo, kad kažką po savęs noriu palikti. Ar tai bebūtų kažkokie vaistai nauja, technologija nauja, kad būtų prasmė, kad galų gale, jeigu kažkada mano prasmė buvo prajuokinti žmonės, tai dabar jau ta prasmė turi virstų. Aukštesnį tikslą. Taip, kažkaip. Aš nesakau, kad aukštesnį, iš tikrųjų, prajuokinti žmonės irgi labai svarbu. Bet jau... Ir nėra lengva, iš tikrųjų. Taip, ir nėra lengva, ir kartais būdavo įkeli klipą ir jį ištrini po 5 minučių, nes supranti, kad nepavyko tau. Tai irgi sudėtingas dalykas, bet tiesiog supratau, kad jeigu vieno vietoj išsisėmiau, turi pabandyti kažką kito. Tai vat pabandžiau tą prasmę kitaip suteikti. Na ir jo. Ir tu sėkmingai stoji ir kiek žinau, tu netgi turėjai patirti ir atsidūrėjai į NASA, ar ne? Tai jeigu gali papasakot, kaip tu ten atsidūrėjai, kokios ten patirtis, ar viską taip įsivaizdavai, tiesiog kaip atrodė ten tavo dienos? Taip, tai taip trumpai, jeigu įžanga, tai jau kai stojau į neurobiofiziką, supratau, kad jeigu aš noriu pasivyti savo bendramžius, tai man reikia viską daryti 3-gubu tempu. Jeigu įprastai reikia į laboratoriją pradėti eiti 3-me kurse, tai aš pradėjau jau spalio mėnesį 1-me kurse. Ir kai atėjau į laboratoriją, man sako, ką tu veiksi, sakiau, duokit man bet ką, aš tiesiog noriu, kad ir paplauti indelius, ta prasme, mėgintuvėlės ir taip toliau. Tiesiog jau norėjau, degiau tuo noru, kad kažką daryti. Ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl 2-me kurse, 2-kurso pabaigoje, dalyvavo atrankoje būtent stažuotis NASA. Ir tada atsimenu, mūsų studijų programos pirmininkas sako, nu dar 2-kursis nevažiavo joks, sako, tai čia gali bandyti, bet nežinia kaip bus. Ir man atrodo, kad visą tą mano ankstesnė veikla, tas mokėjimas bendrauti su žmonėm, perteikimas visų tų emocijų, galbūt kartais juokingų, kartais nejuokingų, bet tiesiog mokėjimas laviruoti emocijomis, man labai padėjo ir atrankoje. Ir aš atsimenu, kai buvo ta diena, čia Mokslo inovacijų technologijų agentūra organizuoja, tiesiog iš Lietuvos atrinko keli žmonės, bet taip gavosi, kad mane atkėlė mano stažuotė dar metams į priekį ir buvo vienintelis lietuvis tada, lygiai prieš metus laiko, Kalifornijoje palei vandenyną važinėdavosi ir iš tikrųjų... Taip, tie prisiminimai man kiekvieną dieną dar grįžta. Taip ir atsitiko, kad va, buvau tas vienintelis lietuvis ir būtent atrankoje aš supratau, kad aš galiu jam puikiai iškomunikuoti, ką aš noriu veikti ten. Ir kai į NASA atrodo važiuoja labai daug inžinierių, kurie raketas nori kurti, programuotojų labai daug reikia, o aš buvau tas vienintelis, kuris atėjo ir pasakė, aš tai noriu nežemiškos gyvybės ieškoti, aš esu iš gyvybės mokslų. Ir komisija nebuvo to girdėjusi, iš tikrųjų, dažniausiai tikriausiai nebuvo girdėjusi, kadangi dauguma tų žmonių, kurie eina į atranką, yra iš kitų truputį sričių. Bet surizikavau ir pavyko jo. O kaip atrodė tas dienas, ką tu tenai veikiai? Sakai, kad tau įdomu buvo ta nežemiška gyvybė, turbūt ir dabar yra įdomu. Taip. Bet tai kaip atrodė tos dienos?
ką tu ten veikdavai, kaip ten ta visa aplinka? Taip, taip, aš mano pirmas įspūdis, kad ateini prie NASA IMS tyrimo centro, Silicio slėnis, kur technologijų viršūnė visame pasaulyje, ir kiekvieną mielą rytą reikia rodyti kortelę prie dviejų apsaugos punktų, reikia rodyti ir dėti pirštų atspaudus prie dviejų apsaugos punktų, kad patektum į patį vidinį centrą, kaip filme jaučiausi. Iš tikrųjų, tie patys pirmi įspūdžiai, aš buvau toks pasimetęs, čia tas vienas lietuvis kažkaip atsidūręs kažkur Amerikoje, Kalifornijoje, ir tai buvo tokia kasdienybė, po kurios prie kokio mėnesio papratau, ir tada viskas virto daug panašesnių dalykų į realybę, kaip ir čia yra. Tos laboratorijos nedarbas yra panašus, iš esmės mes užsiimam panašiais dalykais. Tiesiog žmonės, kurie aplinkui buvo, nu, atrodė, kad tikrai sėdi filme, žiūri kažkokį serialą mokslinės fantastikos ir ieškai nežemiškos gyvybės. Tai toksai ir laviravo tarp to, kad, žinai, atrodo realybė, bet ir nerealybė, nes visiškai paprasto būdavo savaitgalį su draugais iš kitų valstijų, tarkim, atsisėsti į automobilį ir nuvažiuoti prie vandenynų tiesiog ir pasėdėti. Ir tai būdavo tos kiekvieną tą dieną. Tai, oi, čia galėčiau apie NASA, žinai, pasakot ir pasakot, na, bet tai buvo, nu, įspūdinga patirtis, tikrai. Tai aš įsivaizduoju, kad tai buvo kaip ir tokios gražiausias gyvenimo akimirkos, ane, tokios. Taip, ir tai buvo savotiškas pasipriešinimas, kai aš išvažiavau į Italiją. Kai mečiau studijas pirmą kartą. Ir ne taip ten gerai sekėsi. Tai man ten labai blogai buvo. Ir aš dar kartą turėjau perlipti per save, kad išdryščiau išvažiuoti į tą Ameriką. Na, bet jau važiavau su kitom mintim, kitaip savo galvoj kaladėlę susidėliojau. Taip, ir šiaip jau brandesnis buvo tikriausiai ir susidėliojau. Aš to nesuvokiau tikriausiai, bet jo, iš esmės tai buvo viena iš tų priežasčių, tikriausiai brandesnis buvo jo. Ok, man dabar tiesiog kilo toksai klausimas, pradėjai kalbėti apie nežemišką gyvybę. O šiaip pats tu tiki ateiviais, tas klausimas yra visiems labai aktualus, ir jeigu tu domiesi šitą sritimį, tai kokia va tavo nuomonė apie tai, apie tą visą NSO, ar tai yra tiesiog išgalvota, ar iš tikrųjų kažkas, va kaip tau atrodo, aišku, tu negali teikti, bet va, kaip tau atrodo, ar iš tikrųjų kažkas tenais yra? Labai toksai, toks dualistinis požiūris pas mane dėl to yra, nes aš kaip ir ieškau gyvybės ir aš manau, kad jinai yra. Tikrai mes ją rasime, galbūt net toje pačioje Saulės sistemoje rasime ir labai greitai, nes Marse, žinom, tie robotukai jau dabar vaikščia ir jie ieško gyvybės. Tai aš manau, kad ją rasim, bet jeigu manęs paklausto, ar aš noriu, kad ją rastume, kad ir pats bandau ją rasti, aš sakyčiau, kad ne. Kodėl? Yra tokia teorija, jinai teoretikų fizikų sukurta. Jos vienas toksai terminas vadinasi didysis barjeras, tarsim, great barrier. Kad gyvybė, kad visos civilizacijos, jeigu tokios egzistuotų, jos turi peržengti tam tikrą barjerą. Tas barjeras, kad atsirastų gyvybė, va būtent yra barjeras tam tikras. Tai gyvybės atsiradimas Žemėje kaip ir įvyko. Buvo tas atsitiktinumas, mes tą barjerą peržengėme. Tačiau, vat, jie kelia klausimą, ten filosofai ir taip toliau, ar tas barjeras yra esmė, o galbūt barjeras laukia dar tik prieš mus. Ir mes jo neperžengsim. Ir tai reikštų, kad mes tiesiog numirsim. Iš esmės, mūsų civilizacija išnyks. Tai vat yra toksai požiūris. Ar mes esame vieninteliai, mes jau peržengėme gyvybės atsiradimo barjerą, ar mes esame tik vieni iš labai daug, kurie dar nepasiekė to barjero, kurio tiesiog neperžengsim. Tai jeigu mes rastume kažkokią išnykusią gyvybę, fosilijas, tai reikštų, kad ir mūsų tas pats laukia. Tai dėl to aš nenoriu surasti tos gyvybės. Todėl truputį paisu, ne? Taip, nes man pasakytų, kad radom fosiliją, kažkokios kaukolės, ir aš būtų, čia tas pats mūsų tikriausiai laukia, nes mes dar tas barjeras tik prieš akį lieka. Bet kaip įdomu, tu pats to ieškai, bet pats to bijai to, ką surasi. Taip, iš tikrųjų, bet čia vieni iš tų fundamentinių klausimų, na, apie visą pasaulį. Man taip įdomu, būtent astrobiologijos šoka tai ir nagrinėja. Ir aš visą laiką mėgstu, tokia su baime eiti į priekį ir nežinot, ką rasi. Ir galbūt mane tobulina gyvenime tik tie dalykai, kuriuos aš nesuprantu ir kuriuos aš bijau. Tai savotiškai nežinau, kaip gyvenimas apsiverstų man, jeigu aš suprasčiau, kad gyvybė jau yra. Na, mes tikriausiai rasime kokiu nors mikroorganizmų forma, ekstremofilai, kur mėgsta labai šiaurės sąlygas, taip pat ir Marso sąlygos, kitų planetų, mes ir Žemėje turime tokių gyvių, tai tikriausiai rastume tokią gyvybę. Aš labai nesitikiu, kad rasim kitų ateijų, kurie vaikščioja su rankytėm ir ten kažko. Kaip ir filmus rodo. Jo, tai tikriausiai tokių nebus. Bet iš mokslo pusės nėra skirtumų. Jeigu atrastume menkiausią, stipriausią mikroorganizmą, tai būtų jau viskas. Jau tai būtų aišku. Tikriausiai sukratytų pasaulį, religiją, viską. Taip, labai tokie įdomus dalykai. Supratau. Žiūrėk, tu grįžai po NASA's, kaip pasikeitė tavo gyvenimas? Tu prisiminiai ir man priminiai vieną terminą – astrobiologija. Tai yra kas kita negu neurobiofizika, ar ne? Tai papasako, kaip tu atradai, nes man atrodo, kad tu būtent po NASA's grįžęs
pradėjai domėtis būtent astrobiologija. Taip, tos vat, knygos, kurias aš radau kažkada, ieškodamas tarp daug dalykų bibliotekoj, astrobiologijos knygų ten irgi buvo, bet aš niekad negalvojau, kad aš galiu kažkaip tą astrobiologiją įgyvendinti Lietuvoje. Kai aš grįžau, tai aš ėmiausi tokio, nežinau, gal pionieriško darbo, aš pradėjau rašyti visiems mokslininkams ir galvojau, buvo labai įdomus aspektas. Kai aš buvau pačioj NASA, aš galvojau, kodėl manęs nekalbino žurnalistai, kai aš rašiau, dariau jokingus klipus. Tai visi tau rašė. Taip, rašė. O dabar aš esu NASA, vienintelis studentas iš Lietuvos, iš 8 pasaulyje, aš ieško nežemiškos gyvybės. Ir man niekas nerašė. Ir niekam neįdomu. Ir man vėl atsirado dalykas, kad aš jums įrodysiu, kad jūs negalite apie mane nerašyti, aš pats parašysiu. Ir tada aš pradėjau tiesiog rašyti visą laiką savo istorijas, kaip man ten sekėsi, kaip kas. Ir taip grįžęs aš supratau, kad aš jau turiu tam tikrą auditoriją, arba tą savo seną auditoriją, taip išmokau kartu su savim evoliucionuoti ir kad jiem patiktų tie dalykai, kurie man patinka, iš tikrųjų, kad jie tuo domėtųsi. Na ir taip gavosi, kad aš pradėjau apie astrobiologiją vis dažniau kalbėti, rašiau įvairiems mokslininkams, kad noriu pradėti tyrimus, man dešimtys vėl atrašė, ne, ką čia išsigalvoji, nes mes neturim tokių prietaisų, dar tik studentas ir taip toliau. Ir tada atrašė, manau, dabartinį vadovę, Eglį Lastauskinį, biomokslų instituto direktorį ir sako, o Aivarai, čia aš kažkada anksčiau irgi apie tai svajojau, aš labai tuo degu, tai įdomi tema, bet mes nieko nedarėm iš esmės, tik truputį kažką gal pabandėm, sako, ateik, mes tau duosim prietaisą ir bandyk. Na ir nuo to viskas prasidėjo, kad dabar tai pasibaigė ir kaip kviestinis lektorius visur kalbu apie būtent astrobiologiją, apie astrobiologijos mokslą, kuris tiria gyvybės išsivystymą, pasiskirstymą ir ateitį viso visato. Toks labai platus ir futuristinis, bet kartu ir fundamentalus apie gyvybės atsiradimą mokslas. Užsiminė apie tą prietaisą. Mes, kai kalbėjome su tavimi dar prieš mūsų podcastą, sakai, kad tai yra prietaisas, kuris imituoja gravitacijos nebuvimą, ar ne? Tai jeigu gali plačiau papasakok, kaip tu pasisekiai gauti, ką dabar tu su juo veiki, kokia esmė? To prietaiso esmė, kaip ir minėjai, būtent yra imituoti gravitacijos nebuvimą, mes vadinam mikrogravitaciją. Taip laboratorijos sako mikrogravitatorius, tokia rotacinė ląstelių sistema, kur ten auga ląstelis, ne visą laiką sukasi tam tikrą kiekį skaičių per minutę ir besisukant ten ląstelis niekada nenusėda ant dugno. Kadangi sukasi, jos visą laiką tarsi sklando ore, ta tokia laisvo kritimo būsena, kada tu kaip ir kosmonautas ten kažkur esi. Tai taip ląstelis įgauna panašią būseną į kosmose esančią, tarptautinį kosminį stotį. Ir su tuo prietaisu iš tiesų mes imituojam būtent vieną iš kosmoso sąlygų dedamųjų. Tai tarkim, radiacijos nėra, ką mes turime kosmose, bet turim būtent tą mikrogravitaciją. Na ir tada pamatome, kad organizmai elgiasi visiškai kitaip. Ir tai labai panašu, kas darosi žmonėms. Atrodo, kad mes laboratorijoje turime mieles, bet jos yra eukariotinis ląstelis, kaip ir mūsų visos ląstelis. Ir ten daug procentų, daugiau negu 50 tikriausiai procentų įvairių labai svarbių ten genų ir taip toliau, visiškai atitinka tai, kas yra žmonėse. Labai panašu. Tai mes tirdami mažiausias mieles, atrodo kartais net tas pačias kepimo mieles, kurias naudojam kažkur, galim suprasti labai daug paslapčių apie mus. Ir būtent kas mums galėtų nutikti, jeigu atsidurtume kosmose, būtent genetinių lygmenių. Tai va tokias dalykas užsiimu, tas prietaisas tai yra tiesiog patentuotas NASA mokslininkų, tai savotiškai ta NASA yra šalia manęs. Ir būtent, kad ir atrodo nedidelis kažkoks besisukantis dalykėlis, bet jisai būtent NASA mokslininkų užpatentuotas. Ar jis yra vienintelis Lietuvoj, ar dar tokių yra? Aš negaliu teikti, nes nežinau galbūt, bet kiek aš žinau, niekas apie tai anksčiau nekalbėjo ir mes vieninteliai tikrai kalbam apie tą mikrogravitatorių. Galbūt kažkas, žinai, visą laiką gali būti pasislėpusių kažkur slaptoje laboratorijoje ir turi besisukantį dalykėlį. O tu tiesiog garsiai šnekė apie tai. Taip, bet aš nemanau, kad turi kažkas, nes būtent aš netgi domėjausi būtent bakalaurinių darbų ruošimu, tai tikriausiai, manau, bus pirmasis iš kosmoso srities toksai kosmoso biologijos, astrobiologijos srities. Tai nežinau tikrai kitokų darbų ir nesugirdės. Ir kai kalbėjo apie tai, kad bus mano pirmasis, tai niekas neatsiliepė, ne, čia mano, žinai, yra pirmesnis. Tai. O šiaip yra daug bendraminčių, vat, kurie domisi šitą sritimi, to nežemišką tą gyvybę. Kai aš pradėjau kalbėti apie tai, tai atrodo, atsiranda kiekvieną dieną vis daugiau. Man atrodo, kad čia buvo dar vienas toks iššūkis, mano, pradėti apie tai kalbėti, tai yra labai svarbu. Ir tada iš tiesų labai daug yra žmonių, studijuojančių lietuvių, bet studijuojančių, tarkim, to pačiam Kembridže ir kituose universitetuose sako, kad o mes irgi kažkada išgirdom apie tą sritį ir mums jinai patiko. Ir dabar jis atsiliepia iš visų pusių, kad... Čia būtent apie astrobiologiją. Kalbant apie astrobiologiją. Nors jie studijuoja kitus dalykus, bet sako, kad va toj interesų srityje visą laiką buvo tas mokslas. Ir jiems dabar irgi smagu ir mane palaiko, kad kažką pradedam Lietuvoje. Tai
Bet iš tikrųjų yra sunku, kadangi čia kaip ir dirbančių ties tas rytimi nėra. Reikia viską pradėti, reikia pastatyti pagrindą. Aš dažnai jau juokauju, bet tai yra... Tu esi pradininkas. Taip, iš esmės savotiškai taip. Ir aš dažnai juokauju, galvoju, kad po 10 metų aš tikrai pastatysiu astrobiologijos centrą ir ten suksis ne vienas, o 10 tų mikrogravitatorių ir dirbs prie to daug tyrėjų. Kadangi tai yra ateitis. Ir dabar atrodo, metai laiko praėjau, o kiek jau įmanoma padaryti? Jau ir tyrimai su NASA mokslininkais, prieš 2 dienas antrą nakties laboratorijos įdėdamas kalbuosi ir atrodo, nu tai yra ar realybė vėl, ar ne, kas čia darosi, ypač kai nuotoliniu būdu viskas labai paprasta, tai reikia ieškoti daug kolegų užsienyje, bet atrodo, jau tas pagrindas yra. Tie patys NASA kolegos ir taip toliau, tai labai smagu. Aš šiaip kaip manai, kodėl ne tiek ir daug palyginus jaunų žmonių domisi šia sritimi, ar todėl, kad šis mokslas skamba sudėtingai, ar jis iš tikrųjų yra sudėtingas? Nes kaip tavęs klausaisi, tai atrodo, kad čia viskas yra labai lengva. Oi. Nuo kūrybos iki čia astrobiologijos ir, žodžiu, viskas čia labai lengva. Bet tai kaip iš tikrųjų yra? Oi, aš gal taip perteikiu, neteisingai tada perteikiu, nes, bet aš irgi, mano tikslas yra sudominti žmonės. Taip. Ir aš pats perėjau per daug labai tokių sunkių dalykų ir aš dabar esu pilnai įsitikinęs, kad mes, jeigu norime pasiekti kažką sunkaus, tai reikia daug padirbėti, kadangi beveik visi dalykai paviršyje gali atrodyti neįdomus. Nesvarbu, ar aš kalbėčiau apie istoriją, kad ir koks žmogaus kelias būtų, ką jisai besirinktų, ar humanitariniai mokslai, ar socialiniai, gyvybės mokslai, fiziniai, visą laiką tas paviršys yra sudėtingas. Ir būtent, man atrodo, kodėl žmonės to nesirenka, ir tai galbūt pirmas dalykas nėra, kad tai yra sudėtinga, o tai, kad yra sunku pradėti kažką, kalbant apie astrobiologiją. Na, tuo pionierium savotišku būt labai sunki užduotis. Ir būtent, kaip minėjau, atrodo, aš taip paprastai paskiau, rašau 10 mokslininkų, visi parašau ne, bet tas kiekvienas ne, tai toks kerta per širdį ir tu turi kitaip laišką rašyti, kitaip bandyti sudėlioti žodžius, galvoj, kas netinka, kas su tavim blogai, kodėl tavo patirtis NASA nieko nereiškia kažkam. Tai va, tokių iš tikrųjų sunkumų daug pereini, čia su šypsena, žinai, papasakai, bet tie sunkus dalykai. Tai aš manau, kad dauguma žmonių tiesiog pabijo būti pradininkais kažko. Tu toksai esi man kaip mokslo korifėjas, kuris eina pasaką, visus šviečia apie tą mokslą. Ir kiek aš žinau, tu esi įkūręs projektą Šaknis karčias, taip, ar ne? Taip. Taigi gali plačiau papasako, kas tai per projektas, galbūt mūsų žiūrovai susidomės ir taip pat pradės domėti šią sritimį. Tai va, apie ką mes kalbam, tai sueina į tam tikrą savotišką dalyką. Kodėl mes bijom rinktis mokslą, kodėl bijom pasirinkti tam tikrus dalykus, nes mes kartais nesuprantam to ir mes bijom to, ko nežinom ir vienas iš tų dalykų yra, kad reikia apie mokslą kalbėti ir reikia apie jį kalbėti paprastai. Kodėl kyla daug socialinių problemų, kodėl mes bijom vakcinuotis kartais, nes mes tiesiog nežinome tam tikrų dalykų. Ir būtent mokslas turi būti skleidžiamas taip paprastai, vizualiai ir šio projekto tikslas toks ir yra. Mes norime apie mokslą kalbėti kuo įmanoma paprasčiau, sava kalba, paprastiems žmonėms, kad kiekvienas nebijotų to mokslo ir suprastų jo grožį galų gale. Tai projekto tikslas yra toksai, įvairūs socialiniai tinklai, per skirtingus kanalus bandu komunikuoti ir paskaitas organizuojame ir tiesiog paprastas naujienas rašome, žmonėms aiškiname fundamentalius dalykus, savanorių komanda tokia yra ir dabar jau man padeda tai vykdyti. Tai toks tikslas ir yra, būtent Šaknis karčias ir stengiasi paaiškinti apie mokslą paprastai, suprantamai, vizualiai ir tiek. Galbūt šitoj vietoj tau padeda tavo kūryba, nes tiek tos kūrybos žmogaus, jeigu žmogus iš prigimties kūrybingas, tu to nepakeisi. Tai ar tai padeda ta kūryba sugrįžta šitam projekte, pavyzdžiui? Visiškai. Kai aš pagalvoju, kaip puslapį turėjau padaryti, na taigi grafinis dizainas, reikia piešti logotipus, galvoti apie tai, tas pats pavadinimas, kaip kilo mintis Šaknis karčius, atrodo, bet kas galėjo seniai pasimti tokį pavadinimą, mokslo Šaknis karčius, vaisiai saldu, žinai, bet kažkodėl nepasėmė, aš taip pabandžiau apjungti tuos žodžius, tada spalviniai visokiausių procesų grafiniam dizaine, na visur kūrybos reikia, tai aš bandau ir kaip įdomiai iškomunikuoti žinutę, kaip pasiekti žiūrovus, ir kai kalbam apie kūrybą laboratorijoje, kiekvieną naktį, man atrodo, man dirbant kartais prireikia kūrybos, kad aš neužmigčiau, ir ten tada reikia pasijungti kokią nors kinematografišką muziką ir galvot, kad aš esu mokslinės fantastikos filme. Tai aš visą laiką labai tokią pagrindinę mintį galbūt pasakau apie save, kad gal mano noras, kai aš norėjau tapti aktorium ir vaidinti mokslinės fantastikos filmuose, tapo realybė, nes man nebereikia vaidinti, aš sėdėdamas laboratorijoje jau esu toj mokslinėj fantastikoj ir kuriu tą ateitį savo. Tai yra realybė dabar jau. Taip, visiškai realybė. Supratau, ir turiu tokį klausimą. Ar tu turi kažkokį autoritetą, nes mes jauni žmonės laikai įsikeliam kažkokį pavyzdį. Tai ar būtent šioje srityje, mokslo srityje, tu turi kažkokį pavyzdį, kažkokį autoritetą?
mano vienai žinučiai visą laiką žiūrovam būdavo, kad niekada neturėtų autoriteto. Ir aš niekada neturėjau autoriteto. Aš manau, kad jeigu mes žiūrėsime į kitus žmonės, tai tik tai iki jų to laiptelio ir užlipsime. Ir niekada neperlipsime aukščiau, nes kaip ir jau viskas, mūsų autoritetas, ties tuo viskas ir pasibaigia. Aš visą laiką sakiau, kad pats kiekvienas turim būti su autoritetais ir riba galim būti tik patys savo. Ir tada galim ir muštas ribas, ir kelties į viršų, ir didinti, ir siaurinti priklausomai nuo savo poreikių. Tai aš, na taip keista pasakyti, arba aš sakyčiau, arba aš neturiu autoritetą, arba pats savo stengiuosi būti autoritetas. Pats stengiuosi daryti taip, kad būčiau autoritetas pats savo. Bet kitiems žmonėms laikas sakau, irgi nelaikykit manęs autoritetu, nes turi pagal save eit savo keliu, gali tiesiog pasižiūrėti, pasimokyti iš tam tikrų klaidų, betgi dažnai reikia patiems tas klaidas padaryti. Bet ar šiaip išgirsti, kad tu esi kažkam autoritetas? Išgirstu. Jo, sako, ypač jaunimas po tų paskaitų, kai būna vedu, pasako apie dalykus, netgi, tarkim, dalyvau pedagogų konferencijoje respublikinėje ir tie mokytojai man rašo, kad jau aš tie mokytojams kartais tampu autoritetu ir jie prašo, kad papasako tas istorijas jų mokykloms ir taip toliau, kad iš tikrųjų viskas įmanoma, kad chemijos vienetai nėra pasaulio pabaiga. Tai jo, aš girstu tokį dalyką. O šiaip, ar tu pats savim džiugiesi, nes mums kartais irgi reikia save pasigirti. Ir tavo nueitas kelias yra iš tikrųjų įspūdingas, tai vat, ar tu pats didžiuojas savim džiugiesi? Tai, ką patyrei, ką nuėjai ir ko pasiekiai? Anksčiau labai bijodavau savim džiaugtis ir aš būdavau toksai, niekas nepasakytų, aš tikrųjų esu introvertas, bet mane aktoriniai visi sugebėjimai, teatras išmokė pristaikyti prie socialinių situacijų ir žinoti, kaip kalbėti, kada reikia kalbėti, bet aš būna grįžtu namo, pavargęs mingu ir taip toliau, nenoriu žmonių matyti, tarkim, kelias dienas, tai aš esu introvertas ir man buvo labai sunku visą laiką pasakyti, kad va, galiu aš kažkam būti ten autoritetu ir tokius dalykus padaryti, tai, bet dabar jau tai pasikeitė ir aš mėgstu pasidžiaugti savim, mėgstu pasidžiaugti ir tai atsirado iš tų dalykų, kai bet pirmos mintys ir buvo, kai buvau NASA, kai aš tikrai suvokiau, nu kažką jau pasiekiau, juk aš NASA esu, 8 žmonės iš viso pasaulio tą pusmetį ir aš tarp jų. Ir tai galvo, ne, aš vat jums parodysiu. Tas toksai savotiškas jungia vidinis draivas ir sakau, kad galiu su jim pasigirti. Na ir pasigiriu kartais. Nu, jeigu nieks kitas nepagiria, tai kas pagirs, jo. Ok, ir tuomet būtų paskutinis klausimas. Manau, kad jis yra kiekvienam aktualus, ne tik jaunam žmogui, bet ir apskritai dabar mums visiems didžiai visuomenės daliai, kadangi kai karantinas, mums labai trūksta tos motyvacijos. Tai koks yra tas tavo vidinis spyris į užpakalį, kai visiškai nėra motyvacijos ir norisi kažką daryti ir daryti daug, bet tiesiog nėra nei jėgų, nei noro, nei lygiai motyvacijos. Taip, labai man dažnai ir dabar būna tas dalykas, kad aš net ir su draugais kalbu ir kartais užduodu tokį klausimą, o kam aš viską darau? Tai visi kartais jau taip būna sunku pasidaro ir atrodo, mano visas mėnesis, kas antrą dieną suplanuotas, aš neturiu kada pailsėti ir kodėl, kartais rodo kodėl. Ir tada, kai mane apima tokios mintys, aš turiu tokį, aš psichologiškai negėdus skaičiau, kad žmonėms tai būna, kai jiem pasidaro liūdna, pasidaro sunku, tai kai kurios žmonės ima miegas. Ir mane žiauriai ima miegas, aš tiesiog, ta prasme, jau mane jeigu jaučiu, kad man liūdna, tai va, man iš karto aš smiksi, miegosiu. Ir aš suprantu, kad taip tu gali užsisėdėti. Ir tada tos motyvacijos niekaip nerasi be miegodamas. Tai aš sėdu į automobilį, pasijungiu savo patinkančią muziką, kartais ne tokią, kokią įprastai klausau, nes aš tarkim popsinės muzikos yra tai klausau, bet kai aš suprantu, kad man reikia vat, kažkaip gražinti save į tą paprastą gyvenimą, iš savo kažkokios galvos išlyst, tai aš atsisėdu į automobilį, kad ir trečią nakties, pasijungiu garsiai tą muziką, ir lėkiu per miestą, tiesiog nelakstau, gražiai vairuoju ir taip toliau, bet vienas išvykstu pasivažinėti ir kartais reikia kelių valandų to sukimo ratų aplink miestą, bet aš tada pamatau tą visą pasaulį, kuri šalia yra. Vėl prisimenu, kad aš esu galų gale to pasaulio dalis, prisimenu tuos įspūdžius, kurie mane išmokė įvairių dalykų, prisimenu savo tuos nuopolius ir pagalvoju, ar aš noriu ten grįžti. Jeigu aš noriu ten grįžti, jeigu noriu, kad vėl man būtų sunku, tai neieškok tos motyvacijos. O jeigu noriu toliau gyventi ir kažką pasiekti, tai visa motyvacija yra manyje ir ne kažkur kitur jinai bus. Tai tiesiog turiu ją vėl prikelt, vėl grįžti namo, išlipti iš to automobilio, išlipti į penktą aukštą ir miegot. Ir simiegot ir tada ir važiuoti toliau. Taip. Tai ką, ačiū tau, Aivarai, labai už šį mūsų gražų pokalbį. Aš labai tikiuosi, kad mūsų ne tik jaunus žiūrovus, bet ir vyresnius žiūrovus šis žmogus įkvepia. Na ir ką, ačiū tau ir iki kitų kartų. Ačiū.